Sveiki, mėlyjei. Su jumis sveikinuosi aš, Laurynas Jacevičius ir apologetika.lt, kuri yra laida XFM radio stoties eterė, bet taip pat, kaip ir suprantate, čia užsukė YouTube kanalas, taip pat egzistuoja ir svetainė, įvairios podcastų arba lietuviškai tinklalaidžių platformos, Facebook paskyra, viską raginu patikrinti, jeigu jums, aišku, bus įdomu. Tai apie ką mes šiandien kalbėsime, jeigu jūs lankote šią pirmą kartą, tie, kurie matote mus ne pirmą kartą ir sekate apologetika.lt veiklą jau seniau, tai malonu su visais susitikti, aišku, aš jūsų nematau, bet jūs tikiuosi mane matote, matote ir mano svečią, kuris yra filosofas Vilniaus universiteto profesorius Tomas Sodeika. Sveiki, profesorė. Sveiki, gyvi, ačiū Laurynai, kad pakvietėt. Bandysim dar irgi, kaip sakyt, mandagiai, taip tomis mandagybėmis apsikeisti ir kiek vėliau, bet trumpai noriu papasakoti, ką mes šiandien bandysim su profesorium padaryti, nes apskritai tai apologetika.lt kanalas ir visa veikla bando kelti į paviršių tokius esminius klausimus arba klausti tikrų klausimų ir ieškoti jos tikrų atsakymų ir koks gali būti dargi esmingesnis klausimas arba bent jau tikrai vienas iš tokių yra, tai ką reiškia būti arba ką reiškia, kad aš esu. Ir šito klausimu įsiminėdavo žmonės, kuriuos kiti, va taip, nežinau, drąsiai ar nedrąsiai pavadindami egzistencialistais. Ir tas klausimas, man atrodo, rūpi ir mums. Ir jeigu nepasirodo tokia forma būtent mūsų horizonte, tai vis tiek kažkokiu būdu mes su juo susidurėm, su tuo būties klausimu ir su tuo manęs egzistavimu arba to aš egzistavimu ir buvimo šitam pasaulyje. Ir prieš pradėdamas gvildenti šitą temą su profesoriumi, noriu jūs pakviesti užsiprenumeruoti šitą kanalą, jeigu jums, aišku, patinka tai, kas čia vyksta, arba bent jau jūs intriguoja tai ir norit parašyti kokį nebūtinai gerą, bet ir neypatingai komentarą arba kokį nors piktoką, bet vis tiek jums įdomu yra apie tai, kas yra kalbama, tai kviečiu užsiprenumeruoti. Aišku, YouTube algoritmui labai patinka, jeigu jūs paspaudžiate dar ir patinka. Čia gavus toks sviestas sviestuotas, bet toks jau yra gyvenimas. Ir paskutinis dalykas, gal prieš pradedant, tai norėjau tokio truputį pasidalinti asmeninę motivaciją, kodėl šita tema, man atrodo, svarbi, tai yra, kas yra egzistencializmas. Taip bus pavadintas ir tai tokį pavadinimą rasite prie vaizdo įrašų, tiksliau jau radote. Bandysim šitą temą aptarinėti ir man jinai pirmiausia, mane pirmiausia jinai suintrigavo dėl tam tikro autoriaus. Tai reiškia Soreno Kierkegoro, kuris yra laikomas vienu iš egzistencializmo pradininkų. Teko tiesiog taip bandyti kažkaip domėtis jo kūrybą, juo pačiu ir netiesioginė komunikacija, kaip jis ją taikė ir tai bandyti sieti su apologetika, tuo, ką mes čia dabar bandom daryti. O profesorius Tomas Sodeika tyrinėja ne tik šio autoriaus darbus ar jo gyvenimą, bet ir taip pat kitus žmonės, kurie galbūt laikyti neegzistencialistai. Jūs čia turėsit profesorių pasakyti, pavyzdžiui, Martinas Buberis, kurio esate ir veiklus išvertęs dialogo principas, vadinasi, kurios mano žmona, tiksliau vieną bent jau šių pirmą dalį, man atrodo, žmona baigė dabar skaityti ir sakė, tik į pabaigą pradėjo suprasti, kaip ten tiksliai kas ir liko patenkinta tuo ir dar nori užbaiginėti, sakykime, tą skaitymą. Tai va toks, tokia makalinė gal asmeninės motivacijos, kodėl norisi tai aptarinėti, bet kitas dalykas gal yra tai, kad kaip jau minėjau, tas toks universalus ir antlaikiškas būties ir egzistavimo arba egzistencijos klausimas, kuris, aišku, čia iškyla, kaip jūs jau sakėt, nors aš jums sakiau, kad pandemijos akivaizdu, jis atrodo labai svarbus, sakėt, nu, ne tik pandemijos, tai aišku, ne tik pandemijos, bet gal jis kažkiek tiesiog sutvirtina, arba nesutvirtina, bet kažkaip ypatingų būdų šitą klausimą iškelia. Tai aš labai taip noriu tiesmukiškai ir pradėti, jeigu yra įmanoma, klausdamas jūsų, o tai kas yra egzistencializmas? Geras klausimas. Nelabai aišku net, nuo ko galima būtų pradėti jį atsakinėti. Pagalvojau, kad gal čia visai neblogai būtų, jeigu ne pats, taip sakant, savo žodžiais kalbėčiau, pasitelkčiau į pagalbą autoritetą, kaip paprastai tokiais atvejais daroma. Šiuo atveju turiu omenyje vieną turbūt iš žymesnių 20 amžiaus filosofų, tiesa, ne visai egzistencinės filosofijos kryptį atstovaujančių, jis paprastai laikomas tomistų, Tomo Akviniečio filosofijos atnaujintojų, tęsėjų. Kalbu apie Žaką Mariteną ir viename jo tekste aptikau tokią labai
man giliai širdį kritusią pastabą, kurią čia ir norėčiau pasidalinti su jumis, Laurynai, ir su gerbiamais klausytojais ar žiūrovais. Jeigu galima, pacituosiu jį. Maricenas šitai prašo. Kierkegoro, Kafkos, Šestovo, Fondano egzistencializmas iš esmės buvo religinės plotmės proveržys ir protestas, tikėjimo agonija, subjektyvybės, kuri šaukėsi savo dievo šauksmas. Ir sikios skleidimas asmenybės nugrimzusios nieko ilgesyje, nieko, kuris yra būtybėje, glūdinti nebūtis būtybėje, atsiradęs plyšys. Tačiau šio egzistencializmo nelaimė buvo jo tapimas filosofija ir filosofinė sklaida, neatsiejama nuo filosofijos, su kuria jis nenumaldomai konfliktavo ir kuria rėmė ir palaikė filosofiją, kurią jis norėjo pataikyti tiesiai į širdį, pagal prieštaravimo principą, kaip žmogus spurdantis didžiulio roplio glėbyje. Dėl siaubingos klaidos ir kaip neišvengiamos iliuzijos pasekmė, šis į Babilono vergiją patekusio tikėjimo protestas pasirodė pasaulyje su babiloniška kauke ir su filosofijos pavidalu. Filosofijos nukreiptos ne vien prieš filosofus profesionalus pavidalu, dėl to nevertėtų apgailestauti, bet ir, tai ir yra tragiškiausia, filosofijos nukreiptos prieš pačią filosofiją pavidalu. Profesionalai visuomet atsirevanšuoja. Lošimas buvo iš anksto praloštas. Egzistencializmas turėjo tapti smauglio auka. Šiuolaikinė filosofija adaptavo jį, pavertė jį savo nagrinėjimo objektu, suvirškino, asimiliavo jį, jo pagalba atnaujino seną savo nuvalkytų savokų karkasą. Šitaip turėjo atsirasti filosofinis arba akademinis egzistencializmas. Egzistencializmas, kuris būtų aiškiai išreikštas, pateiktas, pasitelkus idėjų formavimo mašiną, tezių gaminimo aparatą. Citatos pabaiga. Atsiprašau už kiek per ilgą galbūt radio klausytojams ar interneto žiūrovams citatą, bet kaip jau minėjau, man ji labai giliai širdį kritusi buvo ir tebėra. Ir manau, kad čia Maricenas labai tiksliai pastebi keletą esminių egzistencinės filosofijos arba kartais sakoma egzistencializmas, nors tai nėra visiškai tas pats, gal apie tai truputį vėliau dar pašnekėsime, keletą esminių bruožų. Pirmas dalykas, į kurį čia manyčiau vertėtų atkreipti dėmesį, tai yra tas Mariteno pastebėjimas, jog egzistencializmas arba egzistencinė filosofija atsirado kaip savotiška religinės sąmonės reakcija į sekularizuotą pasaulį. Na, jūsų, Laurynai, minėtas Sørenas Kierkegoras, tai yra mąstytojas gyvenęs 19 amžiaus pirmoje pusėje, prisiminus 19 amžiaus vakarų kultūros kai kurios aspektus, nesunku įsivaizduoti, kur šitam mąstytojui teko gyventi. Tai yra be jokios abejonės naujos epochos vakarų kultūroje pradžia, epochos, kurioje toks sekuliarus santykis su tikrove, sekuliarus buvimas pasaulyje tampa ko nesavaime suprantamų dalykų. Na ir aš tai atsiranda žmogus vardu Sørenas Kierkegoras, kuris labai skausmingai išgyvena šitą situaciją ir bando šaukti kaip Maricenas sako, subjektyvybės, kuri šaukėsi savo dievo šauksmas. Šaukte šaukė iš savo subjektyvybės gelmių, bandydamas pasakyti visiems, kas dar pajėgė išgirsti, kad
vyksta kažkas, ko iki galo mes dar gal ir nesuvokiame, bet kažkas, kas gali mus visus pražudyti. O antras dalykas tai yra tai, ką Maritenas čia pastebi, kalbėdamas apie egzistencinės filosofijos likimą. Be abejo, Kirkegoras visą savo gyvenimą nugyvenęs Kopenhagoje, Danijoje, kaip sakant, tokiame, galima sakyti, bent jau 19 amžiui Europos užkampyje. Kol buvo gyvas, nelabai kam buvo ir žinomas kaip autorius. Be abejo, jo kaimynai, draugai, bičiuliai, ar net ir gerbėjai, skaitė daniškai ir daniškai mąstė, žinojo šitą autorių ir gana neblogai įvertino, bet Europoje jis iš esmės visiškai nežinomas buvo. Žinomu jis tapo tik, tai galima sakyti, 20-ame amžiuje. Nuo 20 amžiaus pradžios atrandamas, kada įsigyvenęs mąstytojas, kuris čia bando mums visiems pasakyti svarbių dalykų. Na ir prasideda domėjimas, jis jų atrodytų džiaugtis tenka. Pasirodo, džiaugtis nėra ko, nes kaip Maritenas čia, šitoje mano situotoje spašau. Citatoje pastebėjo, įvyksta baisiausias dalykas, kas tik ir gali būti. Bandydama išsivaduoti iš Babilono vergijos, Kirkegoro religinė sąmonė patenka į dar baisesnę vergiją, tampa akademinė disciplina. Ir galiausiai tai, ką mes dabar turime, pasirodo pirmiausia kaip viena iš daugelio filosofinių krypčių, kuri nelabai matosi, kuogi skiriasi nuo kitų. Be abejo, temos ir savukinis aparatas, kurį aptinkame šitai krypčiai priskiriamų autorių tekstuose, skiriasi nuo kitų, bet nieko daugiau. Esminis dalykas, kurį Maritenas čia sieja su Kirkegoro atradimu, būtent tai, ką jis vadina religinės plotmės proveržių ir protestų tikėjimo agonija subjektybės, kuri šaukėsi savo dievo šauksmų, visa tai lieka, na, iš esmės nepastebėta, užgošta būtent to akademinio filosofavimo stiliaus ir ne tik iš tikrųjų, gal apie tai truputį vėliau dar irgi specialiai pašnekėsime, kai dabar žiūrime, kaip egzistencinė filosofija atrodo jau antroje 20 amžiaus pusėje po antrojo pasaulinio karo, kai ji tampa, na, tokia, sakyčiau, prancūzų viešųjų intelektualų mada, įvyksta dar vienas nemažiau baisus dalykas, ji tampa būtent madinga filosofija, tiesa, ta mada, kaip ir paprastai visas madas, neįtin ilgai užsitęsia. 1960 metai, kai miršta paskutinis, galima sakyti, žymus egzistencinė filosofija siejamas autorius Žanas Polis Sartras, gali būti laikomi ir egzistencinės filosofijos saulėlydžio data. Ji gana greitai išeina iš mados, taip sakant, ir kai dabar žiūrime į šiuolaikinę situaciją, na, tai matome, kad vienur kitur dar prisimenama, kad buvo kadaise tokia filosofinė kryptis, bet prisimenama būtent kaip filosofija, kaip filosofinė kryptis, kaip akademinė disciplina. Ir be abejo šitas
toks prancūziškas kavinių egzistencializmas, taip pat su ironijos priegaidė balse, taip pat kartais yra paminimas nieko daugiau to, kas motyvavo kadaise jau beveik prieš 200 metų Soreną Kirkegorą atsigręžti į tos dalykus, į kuriuos jis taip pat mėgino atsigręžti ir mūsų dėmesį į juos atkreipti. Visa tai lieka nesugriebiama, nesuvokiama. Na, žodžiu, tokia, galėtume sakyti, eilinė, gal net ir kiek banali tragedija. Iš tikrųjų, aš čia bandžiau jūs taip gal ir pakišti po traukiniu, ko nesakant dabar, vat, atsakykit iš kart pirmų klausimų į tai, kas yra egzistencializmas, ir čia mes praktiškai baigėm, bet jūs taip irgi gudriai bandėt įsisukti, pacituodamas Mariteną, ir iš tikrųjų man pakankamai netikėtai ir buvo įdomu išgirsti irgi dar tokią perspektyvą, nes prisipažinsiu, aš šitos citatos pats nebuvau girdėjęs, kai bandžiau aiškintis, kas yra egzistencializmas, klausyti įvairių protingų žmonių, kuriuos galima atrasti įvairiose platformose ir jų tekstų, taip pat ir jų veidų, kurie yra kalbėję netgi, sakykime, prieš 30 ar 50 metų yra tokie kanalai, kurie siūlo dabar interviu su filosofais ir panašiais, kurie aptarinėjo egzistencializmą, tai vat to, ką jūs pasakėte, iškelta kažkaip nebuvo. Ir man čia vienas klausimas kyla, nes aš buvau susidaręs visiškai kitokį vaizdą. Jūs pasakėt, kad anot Mariteno, tai egzistencializmas, kaip ir po to mes pakalbėsim irgi apie tą skirtumą tarp egzistencializmo ir egzistencinės filosofijos, kas irgi yra svarbu, dar gal ir gyvenimo filosofijos, kad jisai lyg tai sutapatintų, ar aš teisingai suprantu, su tuo tokiu kaip religiniu potyriu ir religiniu šauksmu, kuris nėra, nu, kyla iš subjekto ir jis nelabai ką turi bendro su filosofija. Ir egzistencializmo tragedija yra tai, kad jisai tampa filosofija, bet kita vertus, tie, kurie kiti bando kažkaip interpretuoti egzistencializmą arba paaiškinti, kas jis toks yra, tai net to pirmo žingsnio ir nepastebi, kaip jūs minėjote. Jie sako, kad egzistencializmas tam, kad jis būtų egzistencializmu, tai jis ir privalo būti filosofija. Vienas iš mano tokių klausytų autorių, aš dabar neatsimenu jo tiksliai pavardės, gal pavyks man čia greitai surasti, kol jūs kalbėsite irgi, jisai sako, kad jo supratimo egzistencializmas yra tada arba įvyksta tada. Ir kažkokį autorių tokių galima laikyti, kai jisai pradeda nuo būties ir egzistencijos, sakim, subjekto egzistencijos apmąstymo ir patirčių, bet iš to vysto filosofiją. Nes daug kas yra apmąstę tas tokias tragiškas gyvenimo patirtis egzistencinės, kaip graikų tragikai, galim rasti ir įvairių šiaip autorių, netgi, pavyzdžiui, Augustinas ar ne, Blesas Paskalis taip pat turi kažkokių tokių, ką mes užuomenų į tai, ką mes galėtumėm gal laikyti egzistencializmu, bet sako, iš to turi būti būtinai padaryta filosofija. O čia dabar, nežinau, kiek jūs sutinkat su Maritenu, bet kadangi jau pacitavote, sako, ne, čia yra, iš tikrųjų, vertimas filosofija, tai yra tragiškas dalykas. Kaip taip tada gali būti, kad skirtingi žmonės, bandydami aiškinti, kas yra egzistencializmas, duoda tokių vat, skirtingų paaiškinimų? Ir tai čia pirma dalis klausimo, o tada kas, ar yra kokia nors to egzistencializmo esmė, kad mes galėdami žiūrėti kokį nors autorių arba kokį nors mintį ir sakyti, o čia panašu yra vat, egzistencializmą ar egzistencinę filosofiją? Gerai, jūs čia, Laurinai, paklausėt, bent jau man šitoks užklausimo būdas atrodo visiškai tinkamas, ypač kai kalbame apie egzistencializmą ar egzistencinę filosofiją. Ir pirmas dalykas, kuris čia ateina į galvą kaip tam tikras lyg ir atsakymas, gal greičiau reakcija į šitą jūsų klausimą, tai yra pačios filosofijos savokos, tam tikras neapibrieštumas, kad iš tikrųjų, juk čia dabar kiek kartų, tiek aš, tiek jūs šitame mūsų pokalbėje ištarėme žodį filosofija, tai ko gero, galima būtų sakyti, kad kiekvieną kartą šitą žodį ištariant truputį kitą prasmę jame buvo girdėti. Be abejo, jeigu galima būtų grįžti prie mano pasituoto Mariteno, tai šitoje jo citatoje
Na, iš konteksto, manau, pakankamai aišku, filosofija jam pačiam reiškia tam tikrą akademinę discipliną. Kitaip sakant, tai yra tai, ką galima pateikti vadinamųjų mokslo monografijų pavidalu, ką galima dėstyti kaip akademinius kursus filosofijos programų rėmuose. Ar panašiai ir kaip tik šitą filosofijos sampratą Maritenas laiko faktorium, kuris, tiksliau tariant, šitaip suprantama filosofijos ir laiko faktoriumi, kuris čia tą egzistenciškumą, kuris Sørenui Kierkegorui buvo svarbiausias dalykas, na, tam tikrą prasme pražudo, įstumė į, kaip jisai pasako, Babilono vergiją, paverčia dalyku, apie kurį galima nesuinteresuotai kalbėti. Bet čia, aišku, atsigrėžėme dabar į temą, kuri man pačiam atrodo nepaprastai svarbi, intriguojanti, bet sykiu suvokiu, kad mūsų pokalbio ribose mes neišsitektume, jeigu pradėtume dabar tą kryptimį eiti. Todėl tik tai vieną dalyką trumpai norėčiau paminėti, būtent pratęsdamas šitą filosofijos savokos nevienareikšmiškumo temą, kad tai dabar grįžtame prie ištakų, prie senų laikų, tai, na, kaip laikoma, kad graikai filosofiją išrado ir tai įvyko apie 7-6 amžių prieš Kristų. Kai grįžtame į tuos senus laikus, pirmas dalykas, su kuriuo susidurėme, tai yra tai, kad žinių apie tai, kas ten iš tikrųjų dėjosi ir ką tie žmonės, kurie save filosofais vadina ir kitų tokiais buvo laikomi, ką jie iš tikrųjų darė, kas tai buvo. Ir vis dėlto panašu, bent jau mane labai įtikina vieno palyginti neseniai mirusio autoriaus požiūris, turiuomenyje Pierre Ado, antikinės filosofijos puikų žinovą ir filosofijos istoriką, kuris pabandė kitaip pažvelgti į tą senąją filosofiją, na ir apskritai į tai, ką mes filosofijos istoriją vadiname, tam tikrą filosofinių doktrinų seka, maždaug 3500 metų laikotarpyje išsiskleidžiančią. Ado pabandė parodyti, kad visgi senovės filosofams, graikams, kurie laikomi, kaip jau minėjau, filosofijos išradėjais, filosofija vis dėlto buvo, na, atsargiai pasakysiu, ne visai akademinė disciplina. Aišku, pats akademiškumas, pavadinimas to, ko mes šito žodžiu vadiname, yra susijęs su Platono vardu. Būtent Platonas buvo tas, kuris įkūrė akademiją. Akademija, tai, ką mes maždaug dabar galėtume sakyti filosofinę mokyklą. Bet čia vėl nenorėčiau nukrypti per daug į šoną. Priminiau Pierre Ado turėdamas omenyje tai, ką jisai, na, bent jau man, ne tik man, yra ir daugiau jos skaitytojų labai įtikinamai parodė, kad visgi senovės filosofams filosofija tai buvo ne tiek tai, ką galima pateikti raštu ar paskaitų, ar net ir filosofinių diskusijų pavidalu, bet tai yra tam tikras gyvenimo būdas. Filosofinis gyvenimo būdas, kitaip sakant, va tai, ką
Na, mano pacituotoje vietoje Maritenas ir sieja su Kirkevoro atradimu, kad jis vaidina šitai tam tikrų religinių impulsų, kuris pabunda sekularizuotoj 19 amžiaus pirmos pusės kultūroje, jau pakankamai sekularizuotoj. Ir bando pasipriešinti šitai sekularizacijai, kuri na, iš visų pusių žmogų bando sugriebti ir galiausiai sėkmingai šitai padaro. Senovės graikų filosofai, filosofija šio požiūriu vadino na, kaip ado siūlo šitai suprasti tam tikrą gyvenimo būdą, tam tikrą filosofinį gyvenimo būdą. Ir šitai pastebėjus iš karto kyla klausimas, kuo tas gyvenimo būdas skiriasi. Na, čia vėl tema be galo plati ir sunkiai atsiprašau, eksplikuojama. Manau, kad trumpai galima būtų pasakyti, kad tai yra toks gyvenimo būdas, kuomet žmogus jaučiasi gyvenas prasmingai. Prasmingai ne tiek tuo požiūriu, kad jisai gali dabar atsakyti į klausimą, kokia yra gyvenimo prasmė, nurodydamas kažką panašaus į tikslą ar panašiai, o greičiau tam tikras, atsiprašau, ko gero žodžiais beveik neišreiškiamas jausmas, tam tikra vidinė filosofo sąmonės būsena, kur kurią turėdamas ar prie užsibūdamas jis jaučiasi gyvenas prasmingai, kitaip sakant, o ta beprasmybės problema, kuri atsiprašau, kuri žmogų kartais gali ištikti ir tada iš tikrųjų reikia visomis jėgomis ieškoti išsigelbėjimo pagalbos. Ta problema, na, formaliai tariant, yra išspręsta. Kaip tai padaroma? Ne indoktrinuojant, ne tiek išdėstant kažkokius teiginius, kuriais žmogus gyvenime galėtų remtis, o greičiau išsiugdant savyje tam tikrą, sakyčiau, supratimo sugebėjimą, o tokį, kuris na, šiuolaikiniam žmogui gyvenančiam jau skaitmeninėje kultūroje labai sunkiai yra prieinamas šiuo požiūriu. Mes esame gerokai blogesnėje situacijoje atsidūrę, negu buvo Kirkegoras 19 amžiaus pirmojo pusėje, ar jo labiau kiek pajėgėme suprasti tie pirmieji filosofai, kurie taip pat čia, taip sakant, ne iš gero gyvenimo filosofai tapo. Tiesiog bent jau Ado siūlo šitaip juos suprasti. Motyvas filosofuoti jiems visgi buvo tam tikras vidinis impulsas toks, kuris su vienokiu ar kitokiu vidiniu diskomfortu yra susijęs, kai žmogui tiesiog nėra labai gerai gyventi šiame pasaulyje. Jis jaučiasi, bibliniais terminais šnekant, išvytas iš rojaus. Tuomet va, štai šitoks filosofijos pavidalas, kokį čia dabar bandau punktyriškai nužymėti, ir tampa aktualus. Tai yra egzistencinė filosofija. Filosofija kaip tam tikras egzistavimo, buvimo ar gyvenimo, ar kaip norit kitaip jį pavadinkit, būdas.
Čia daug labai įdomių minčių išsakėte, aš dabar ką tik prisiminiau su tuo susijusią jūsų tokį irgi ištarą, jūs man atrodo citavot kažkokį autorių, aš dabar neatsimenu tiksliai kurį, bet jeigu pasakysite iš karto atsiminsiu, ir, jūs sakė, ir jisai pažymėjo tris, man atrodo Jaspersas galbūt, bet gal ir klystu, kad yra trys dalykai, kodėl žmonės pradeda filosofuoti, tiksliau trys priežastys, nuo ko prasideda filosofija, tai pirma yra nuostaba, kai žmogus stebės ir tada jis pradeda apie tai kažkaip mąstyti. Antros, aš dabar neatsimenu, kažkaip sugebėjo kažko... Abejonė. Pradeda kažko abejoti, tai vat nuo Dekarto, kaip sakym, jis pradėjo visko abejoti, čia nuo to, aišku, mes brėžėm irgi tą tašką. Ir trečias yra kančia. Ir atrodo, kad su tuo gal ir būtų tai šiek tiek susijęs su tokia ribinė patirtimi. Nu, abejonė gal irgi gali būti laikoma ribinė tam tikra patirtimi. Bet dabar atsiminiau, tiksliau atsidariau dokumentą, ir pamačiau to žmogaus pavardę, to filosofo, kuris čia bandė sieti. Ir aš pacituosiu ir tada paprašysiu, kad jūs sureaguotumėt, ir čia viskas yra susijęs su to dabar irgi, ką sakėte, tai yra Walteris Kaufmanas, ir jisai sakė taip, kad iš principo yra tokia situacija tarp, dabar aš jau pamečiau tą citatą, dėl to pabandysiu, yra daug, taip, kadangi ne visi filosofai pradėdavo nuo egzistencinių tam tikrų arba ribinių patirčių, tų tragiškų patirčių, egzistencialistai daro kai ką naują. Kita vertus, ir to neužtenka. Esminis dalykas, leidžiantis ką nors laikyti egzistencialistu, yra tai, kad tas asmuo pradėdamas nuo tam tikros ribinės patirties, iš juos vysto tam tikrą filosofiją. Tai dabar klausimas man būtų toks. Atrodo, kad arba Kaufmanas su jumis nesutinka, arba jūsų Kaufmanu nesutinkate, šiek tiek nes jūs liktai sakote, kad vat, to tokių ribinių patirčių ne tik apmąstymas, bet po to ir gyvenimas kažkaip jų pagavoje tam tikras gyvenimo būdas, šiai yra filosofavimas. Atrodo, ką Kaufmanas sako, kad na, nežinau, ar čia yra būtinai kažkoks gyvenimo būdas, bet tai yra tam tikras, nežinau, minčių dėstymo būdas, ar ne tiesiog apmąstymas ir parašymas kažkokių kūrinių, ar kažkoks gyvenimas, bet iš tikrųjų jis turi omeny matyti, kas yra filosofija, ir čia, kaip minėjote, yra problemiškas tas terminas, bet jis kažką tikriausiai turi omenyje, bet iš to yra vystoma tam tikra sistema, galbūt ir akademinė sistema, kas pagal Maritenai būtų tragedija. Tai ar jūs tada sutinkate su tokiu Kaufmano supratimu, kad egzistencializmu tada galima laikyti tai, kad tas asmuo pradeda nuo tam tikros ribinės patirties, kaip jūs minėjot, kad gali būti ir kančia, pavyzdžiui, ir iš jo visto tam tikrą filosofiją. Ar čia turėtų būti kažkas kitas, ar čia gali legitimios būti abi pozicijos? Taip, aš sutinku su tuo, ką Kaufmanas čia jūsų pasiduotame fragmente sako, šitą autorių aš laikau labai vertų dėmesio, na jis 20 amžiaus antroje pusėje buvo vienas iš tokių aktyviausių egzistencinės filosofijos popularizuotojų Šiaurės Amerikoje, Jungtinėse Amerikos valstijose pirmiausia. Ir aišku, turint omenyje tą amerikonišką mentalitetą, čia dar reikia tam tikras pataisas imti domėn. Kaufmanas, aišku, čia kreipiasi pirmiausia į savo tautiečius ir bando jiems pristatyti tą senajame pasaulyje atsiradusią filosofinę kryptį. Bando kažkaip taip daugmaž amerikonams suprantama kalba šnekėti, bet aš tai čia tiesą sakant nematau kokio nors esminio prieštaravimo, kokios nors alternatyvos tam, ką prieš tai bandžiau pirmiausia Pierre Ado prisimindamas apie filosofiją kalbėti. Visgi tas Kaufmano požiūris į egzistencinę filosofiją jis pakankamai artimas yra tam, kad tiek Maritenas turėjo menyje kalbėdamas apie egzistencinės filosofijos tragediją, ar net ir Kirkegoras, kuris čia pasirodo kaip
na, toks savotiškas egzistencinės filosofijos korifėjus, filosofijos, aišku, specifinė prasme, tokia, kur visgi čia peržengiamas įprastos akademinio filosofavimo ribos ir atsigrėžiame į dalykus, kurie tokie yra. Čia pasakius, labiau gyvenimiški. Kaufmanas, bent jau man taip atrodo, ir taip galėčiau aš mėginti tą už tariamą tokį priešingai, tariamai priešingą jo požiūrį tam, ką aš bandžiau pasakyti, užglaistyti. Visgi čia tą jau mano įvardintą amerikonišką mentalitetą, jeigu imsime domėn, tai, na, kad ir kaip ten būtų, tai yra kultūra, kuri, negaliu sakyti, akademinių požiūrių yra atsilikusi nuo vakarų pasaulio, nuo senųjų universitetinių tradicijų, tokių, kurios Europoje susiformavo, bet kad ir kaip ten būtų, vis tiek toks, sakyčiau, pragmatinio santykio su visomis akademinės disciplinomis momentas ten visą laiką jaučiasi. Ir aš manau, kad Kaufmanui tai buvo labai parankus dalykas, kadangi egzistencinės filosofijos atsigrėžimas į gyvenimą, pastanga sugrįžti iš akademinės terpės į jau tikrą žmonių gyvenimą, į kasdienybę. Na, Amerikoje gal net ir lengviau yra pasiekiamas ir nereikalauja tokių didelių pastangų. Va to, kas Maritenui, pavyzdžiui, čia iš karto krenta į akis Maritenui, kuris susijęs su vakarų Europos filosofinė tradicija, kuris jaučia tą akademinio filosofavimo keliamą pavojų egzistenciniam mąstymui ir išvelgia čia savotišką tragediją. Amerika šito požiūriu turi tam tikrą privalumą, na, bent jau turėjo tuo metu, kai dar Walteris Kaufmanas buvo gyvas ir egzistencinės filosofijos idėjas bandė, apskritai, paėmus gana sėkmingai paskleisti po Šiaurės Ameriką. Na ir aš vėlgi manau, kad jam pavyko dar ir tai, kad Amerikoje atsirado tokia forma, kuri formaliai lyg ir nesusijusi su filosofija ar egzistencinė filosofija, bet atidžiau pasižiūrėjus labai aiškiai galime atpažinti tą giminystę. Turiu omenyje psichoterapinę praktiką, kuomet per palyginti trumpą laiką atsiranda daugybė praktikuojančių psichoterapeutų, kurie, na, ateina lyg ir iš kitos ryties, jie nėra filosofai. Jie iš pradžių, kaip taisyklių, psichoanalitikai, Zigmundo Freudo psichoanalizės prasme, bet paskui tų krypčių daugėja ir galiausiai, na, aš manau, nebe Kaufmano pastangų susiformuoja ta egzistencinės psichoterapijos kryptis, tokia, kuri su Karlo Rodžerso vardu siejama ir kuri, na, sakyčiau, tam tikrą prasme gal net ir labiau atitinka tas egzistencinės filosofijos pagrindinės idėjas, negu tai, ką mes akademinio pasaulyje šituo vardu galime aptikti.
Čia, aišku, dar labai tokį svarbų ir įdomų dalyką, man atrodo, pasakyti, nes vat, tulam lietuviai gal gali atrodyti, kad filosofija ir krikščionių taip pat, beje, mes su profesoriumi Sodeika jau, man atrodo, prieš kokius 3 metus esam aptarinėję, bandę aptarinėję tą temą, nu ką aptarinėję, aš tai tais klausiau, profesorius bandė atsakyti, tai aš ten aptarime ypatingai daug nedalyvavau, bet tą teologijos ir filosofijos santykio klausimai. Beje, aš pridėsiu nuorodą po šiuo vaizdo įrašu, galėsite atrasti ir pasiklausyti, jeigu kam bus įdomu, bent jau tikrai man pačiam buvo penų nemažai ir aš dar nesinai perklausiau vėl iš naujo ir vėl atradau įdomių ir svarbių dalykų, būtent susijusiu ir su ta egzistencinė filosofija, ką mes kalbame, ir su filosofija apskritai, ir jos santykiu su teologija. Kodėl aš dabar apie tai pradėjau kalbėti, kad, kaip minėjau, paprastam tokiam lietuviui ir ypatingai krikščioniui gali būti, kad atrodyti, kad filosofija ir tėra akademinė disciplina. Ir tai tėra kažkoks dalykas, kurį daro nu, tokie žmonės, kurie arba nemėgsta kalbėjimo, sakykime, nemėgsta pojūčio kažkokio, nemėgsta religinės patirties, nemėgsta mąstymo, ne tiek, kad mąstymo, bet tiesiog paprasto buvimo, pavyzdžiui, su Dievu, bet tai yra arba gyvenimo kažkokio tokio, nu, nežinau, tokio tikro išgyvenimo įvairiausių patirčių, bet jie tiesiog yra tokie užsidarę savo krėsluose, atsisėdę mąstytojai, po to rengia įvairias konferencijas ir panašiai, ir ten jokios naudos iš principo iš to nėra. Dabar jūs ką sakote, atrodo, kad bent jau egzistencinė filosofija ne, ir filosofija apskritai, ką Ado, kaip jūs persakėte, Ado mintis, kad tai yra tam tikras gyvenimo būdas ir kad su akademija tai iš tikrųjų nu, šiek tiek turi tokių problematiškų sąsojų pats tas filosofijos pabandymas įdėti į akademiją. Tai kaip čia dabar yra su tuo egzistencializmu arba egzistencinė filosofija? Dar sugrįšiu paskutinį kartą prie šitos minties. Tai ar gali būti vat, paprastas žmogus, kuris labai stipriai nežinau, apmąsto savo gyvenimo patirtis, tą savo buvimą čia ir dabar ir kažkaip bando pagal tai gyventi, ar jis gali būti laikomas egzistenciniu filosofu arba egzistencialistu. Iš principo, kas padaro egzistencinį filosofą, egzistenciniu filosofu, o kuo jis skiriasi nuo paprasto žmogaus, kuris, pavyzdžiui, bando taip gyventi. Ir čia pavyzdys gal tinkamas yra iš Leikštulio Žano Polio Sartro, tas Antuanas Rokantenas, kuris yra personažas, be abejo, sunku pasakyti, kiek ten paties Sartro yra minčių jame įdėta, ką jis išsako, bet jis yra žmogus, kuris patiria tą tokią būties absurdiškumą ir bando kažkaip gyventi pagal tai. Ar jisai tampa tada egzistencialistu, ar jis tiesiog yra, jam reikia, nežinau, patekti į universitetą, kad jis tokiu galėtų būti vadinamas? Aš manau, kad į universitetą patekti tikrai nėra būtina, gal net ir galima būtų dar stipriau pasakyti, kad net ir nepatartina to daryti, nors susilaikau nuo šitokios pastabos, pasakiau ją tik tai tam, kad pažymėčiau kaip galimybę. Tiesą sakant, tai, ką Maritenas mano pradžioje pasituotoje citatoje sako, tai taip turbūt gali būti šitaip suprantama, kad iš čia kalba apie tokį akademinės terpės žudantį pobūdį egzistencinę filosofiją patekus į ją virsta, galima sakyti, savo priešybę. Nieko ten tokio nelieka. Dabar šitas, kaip jūs ten sakėt, Laurinai, tokio paprasto žmogaus, nepamenu, ar jūs pavartojat šitą frazę, bet manau, kad mintis tai ta buvo. Žmogaus, kuris su akademinė filosofija neturi nieko bendra, tiesiog na, gyvendamas savo gyvenimą, jis galiausiai ateina į tam tikrą gyvenimo vietą. Gyvenimo nuėjęs pusę kelio aš pasiklydau miško tankmėje ir suvokia, kad kažkas ne taip yra. Tas vidinis diskomfortas ima jį kankinti. Tai jūsų minėtas Sartro personažas Rokantenas iš Šreikštulio
Na, jis nėra toks jau visiškai paprastas žmogus, jis yra intelektualas, jis yra sprendžiant iš visko istorikas, kuris tyrinėja kažkokio 17 amžiaus didiko biografiją ir bando ją parašyti. Bet mums rūpimų požiūrių, tai taip, čia yra, va, ko gero, būtent tas atvejis, kuomet Sartras mums bando parodyti žmogų, išgyvenantį tą, na, sakyčiau, egzistencinį sukrėtimą, tokį, kuris iš šalies žiūrint lieka visiškai nepastebimas, nes ten jokių tokių įvykių Rokanteno gyvenime, tokių, kuriuos mes galėtume tragediją pavadinti, neįvyksta. Tas jo gyvenimas yra, na, toks pakankamai ramus, nieko ypatingo, jis tiesiog bando kažką daryti, bet ta vidinė patirtis, vidinis nerimas, va tai, ko iš šalies negali pastebėti ir ką Sartras čia bando jau pasitelkdamas savo kaip literato didžiulį talentą mums perteikti. Ta vidinė patirtis, ji čia ir yra, na, tokia egzistencinė, taip, tai, ką šleikštuliu Sartras pavadina. Aišku, jeigu čia dabar šitą temą plėtotume, galima būtų pabandyti pasiekti apskritai šito pirmojo Sartro literatūrinio veikalo genezę. Pat išlikštelio savoką jie atsirado jau vėliau, kai buvo viskas parašyta. Kitaip sakant, Sartras čia, manau, jis taip, ne kitaip, kaip tik tai savo patirtį čia mėgina mums perteikti, kitaip sunku įsivaizduoti ir supras, kaip tokius subtilius dalykus vien tik tai vaizduotę pasitelkdamas autorius gali šitokiu būdu aprašyti. Tai yra diskomfortiška patirtis ir šiek tiek Sartro biografiją žinant, čia nesunkiai atpažįstame ir daugiau tokių momentų, kuri leidžia įtarti, jog čia jis apie save rašo. Bet kas čia, man atrodo, svarbu, kai dabar bandome egzistencinės filosofijos specifiką bent kiek aiškiau suvokti, tai yra pačių žodžių, pačių savokų, kuriomis tokio tipo mąstytojas bando savo patirtį išreikšti, problemiškumas, kad tas renosei prancūziškas, šlykštulys, tai yra savoka, kuri, na, sprendžiant iš to, ką žinome apie šito romano rašymo aplinkybės, pačiam Sartrui, taip sakant, iš bėdos tik tai atėjo į galvą. Ir kiek esu pastebėjęs iš, taip sakant, gamtos stebėjimų, daugeliu Sartro skaitytojų taip ir lieka neaišku, kasgi ten tam Antuanui Rokantenui negerai yra. Kas tas toks keistas jausmas, kuris laiks nuo laiko jį ištinka ir ištinka, atrodytų, pačiose banaliausiose situacijose. Tas yra toks labai įtaigus epizodas, kuomet Rokantenas parke ant suolelio sėdi ir lyg ir nieko nevyksta, bet staiga kažkas keičiasi tiesiog tuose dalykuose, kuriuos jis mato, medžio, kuris parke auga, iš žemės išlindusi šaknis, staiga jam atveria kažkokią būties absurdiškumo patirtį, va tokią, kurią
Na, gilinantis į šitą Sartro aprašymą, darosi, aišku, labai sunku yra išsakyti taip, kad tas aprašymas, na, skaitytojui galėtų padėti suprasti, kasgi čia yra, kasgi čia dedasi. Tai, manau, tai yra viena iš egzistencinės filosofijos, vienas iš jos specifinių bruožų, kad čia va tas, ta mums įprasta filosofija savokų daryba, kuomet filosofas pasitelkdamas žodžius iš šnekamosios, kasdienės kalbos juos imdamas, ar tiesiog konstruodamas jau dirbtinius terminus, bando išreikšti ir atrodo, kad daugiau čia nieko ir nėra. Egzistentinė filosofija visuomet yra tam tikras, kaip čia pasakius, perteklius ar nepriteklius tuose žodžiuose, kurie egzistencinių autorių tekstuose ir pasirodo. Ir šitas jūsų prisimintas dabar pavyzdys iš Sartro kūrybos man pasirodė labai parankus ir vykęs būtent tuo, kad jis leidžia atkreipti mūsų dėmesį į, kaip sakiau, esminį, vieną iš esminių egzistencinės filosofijos momentų, kad čia žmogus turintis tam tikrą egzistencinę patirtį, patirtį, kuri yra, na, galėtume sakyti, gilesniuose sielos sluoksniuose negu tie, kurie pasiduoda žodiniai išraiškai, pasiduoda daugiau ar mažiau įprastai verbalizacijai, bando kitiems perteiti šitai ir kaip tik šitai jam parodo, jog tai yra be galo sudėtingas dalykas. Tai čia visiškai natūralu būtų grįžti prie Søreno Kierkegoro ir prie jo jau jūsų paminėtas pradžioje netiesioginės komunikacijos. Tai Kierkegoras, ko gero, gal net ir pirmasis, o mažų mažiausiai vienas iš pirmųjų vakarų mąstytojų atkreipusių dėmesį į tai, kad nuskambės banaliai, bet kitaip neišeina pasakyti, yra dalykų, kurių negali žodžiais pasakyti. Ir dar daugiau, kad tie dalykai ne šiaip savo kokias nors marginalijos, o kad tai yra svarbiau svarbiausia žmogui, kiekvieno žmogaus gyvenime. Tiek, kad ne kiekvienam žmogui lemta yra išgyventi tuos dalykus, gerai tai ar blogai, čia kitas klausimas. Na, bet jeigu dabar tas išgyvenimas jį užplūsta, va, taip kaip šitame Sartro romane apie Antuaną Rokanteną, tai, nu, taip, darosi aišku, kad čia ta verbalinė išraiška yra didžiausia kliūtis. Ir paskutinė pastaba, kurią čia dar norėčiau pridurti, grįždamas prie mano pradžioje situoto Mariteno, juk iš esmės va tai, ką mes dabar čia šitame mūsų pokalbėje akademinę filosofiją vadinome, tai yra toks filosofavimo būdas, kuomet laikoma, jog, na, iš esmės viskas, kas yra svarbu, gali būti gal net ir ne visai paprastai, bet bent jau aiškiai pasakyta. Kad visuomet gali surasti tinkamą sąvoką, kuri išreikštų dalykus ir kiekvienas klausytojas ar skaitytojas, bent šiek tiek pasistengęs, juos gali suprasti. Egzistencinė filosofija šito požiūriu vienareikšmiškai iškrenta iš tokio akademiniai filosofijai
svarbaus reikalavimo, jam nepaklūsta, jam visą laiką šito tipo mąstytojams tenka sukti galvą, ieškoti žodžių, kuriais galima būtų kažką pasakyti. Na, čia šito požiūriu, manyčiau, egzistencinės filosofijos kalba yra nepalyginamai artimesnė poetiniai kalbai, negu kalbai, kurią kalba įvairių mokslo sričių atstovai. Ir iš dalies turbūt to galima būtų paaiškinti, ar bent jau tvariaminti suprasti, tą tragediją, kurią Maritenas čia sieja su egzistencinės filosofijos likimu, kad galiausiai patekusi į akademinę terpę, ji pražudoma būtent, bent jau iš dalies to, kad ne tik tos nuosavame gyvenime išgyventos problemos perkeliamos į bendrų dalykų svarstymo terpę, bet dar ir kalbinė išraiška taip pat čia virsta neadekvačia, iškraipančia dalykus, kurie egzistenciniams mąstytojams yra svarbus, svarbiausia. Jūsų beklausant, man toks vienas sakinys atėjo į galvą. Nepabandęs arba tiksliau nepatyręs, nesuprasi. Atrodo taip, kad ir kiek ten tų žodžių būtų. Toje kūryboje, jeigu tu neturi kažkaip galimybės prisiminti tą patirtį, nes irgi čia yra dar viena problema. Patirtis ir jos prisiminimas irgi nėra tolygus. Tai net jeigu esi patyręs tą tokią ribinę patirtį kažkokią ir tada skaitimas to teksto, pavyzdžiui, tau jie iškelia iš naujo, tu ją prisimeni, tai nėra tolygų irgi tam išgyvenimui. Tai reiškia vis tiek laipsnių ar kažkiek jinai gaunasi tokia atmiešta jau kažkokiu būdu. Bet vis tiek, atrodo, egzistencialistai rašo, nori rašyti. Pavyzdžiui, Kierkegoras turi savo priežasčių ir aš nesu tikras, jūs galėsit galbūt pasakyti, kad Sartro priežastis rašyti yra tikriausiai kitokios negu Kierkegoro. Ir čia atreina tokia labai įdomi perskyra, apie ką aš norėjau pakalbėti. Ir čia šitą dalyką aš tikiuosi susijungs man beklausiant į vieną. Kad Sartras vienas žymiausių egzistencialistų ir su jo vardu, negi kai kuriems ir yra siejamas to egzistencializmo vardas, jisai vienam iš savo darbų rašė, lyg tai egzistencializmas yra humanizmas, ar ne, kad jūs čia pirmiausia mane supažindinat su tuo tekstu per vieną iš konsultacijų, ir jis ten rašo, kad egzistencializmas yra dviejų rūšių, krikščioniškas ir ateistinis. Ir tada mes ten gvildėdom tą perskyros problematiką, ar taip galima sakyti, ar taip negalima, bet čia įdomu yra kas. Tai va tokie du egzistencializmo šulai – Sartras ir Kierkegoras. Kierkegoras krikščionis, bent jau norintis tokiu būti ir sakantis, kad jam ar neišeina, ar kad jis toks nėra, bet visa savo egzistencija, sakym, trokštantis tokiu būti. Ir esminis jo klausimas yra, kaip tapti krikščionimi ir šis, kaip tampama krikščionimi. Ir jisai sako, kad jisai kaip religinis individas, turėdamas tą tokį vat, egzistencinį kažkokį šauksmą subjektyvybės, jisai turėtų tylėti. Apskritai religinis individas turi tylėti. Jis taip sako. Bet jis negali tylėti dėl to, kad aš taip interpretuočiau vieną, kad jis jeigu nori būti rimtas krikščionis, tai jis turi rimtai imti ir Kristaus žodžius, tai reiškia didįjį paliepimą, pavyzdžiui, kad jis turi eiti ir skelbti. Tai jisai atrodo, jam neišeina. O kitas dalykas galbūt jam yra tam tikra terapija ar kažkoks širdies išleimas, aš nežinau, ir kodėl taip galėtų dar būti, kodėl jis taip nori rašyti. Bet, sakėjim, tas krikščioniškas motyvas man atrodytų pateisintų pakankamai neblogai Kierkegoro norą rašyti kaip egzistencialistui. O Sartro, kuris yra ateistas ir jo filosofijoje ir mąstymo sistemoje dievui vietos nėra ir negali būti, jis patyręs tą absurdo jausmą, tą šleikštulį, netgi žvenis, jeigu mes galim tą terminą pasitelkti, jis nori kažkodėl rašyti. Kodėl jis tada nori rašyti, ar jis nori, kad kiti patirtų tą patį jausmą, į ką jis nori nurodyti tada, nes atrodo, čia nėra kažko tokio ir ypatingai gero, kai ta, kaip Rokantena sako, jį užgriuvo ta būtis. Po to jis sako, kad ta būtis iš tikrųjų yra tokia ir kaip ir praskiesta, jinai tokia praktiškai nėra tokia labai jau kieta, jinai tokia kaip ir minkšta, tokia paliegusi, netgi tokia serganti, vos ne kažkur stiebėsi medžiai, bet jie tokie yra kaip ligoti. Tai kur aš dabar, prie ko aš lenkiu tada? Kaip yra tada įmanoma, kad gali būti
du tokie ryškus egzistencializmo atstovai arba egzistencinės filosofijos. Ir vienas yra krikščionis, bent jau mes iš šonų įvertinam, jis taip nedrįstu pasakyti, bet, pavyzdžiui, kitas Gabrielis Marselis, taip pat katalikas ar ne krikščionis. O kiti, pavyzdžiui, kaip Sartras arba Camus, griežti ateistai. Ir visi egzistencialistai. Kaip tai tada yra įmanoma? Taip, čia labai svarbus klausimas ir man pačiam jis jau seniai rūpi. Nežinau, ar čia įmanoma, ar bent jau aš pajėgčiau į vienareikšmį, kad sakyti, tiesiog galiu bandyti trumpai nusakyti, kaip man atrodo, kad čia, taip, aišku, čia jūs šitą Sartro esė egzistencializmas, tai humanizmas vietą priminėt, kuris siūlo tokią klasifikaciją. Štai dviejų rūšių egzistencializmas yra ateistinis ir teistinis. Bet nežinau, man atrodo, kad laikyti, kad čia Sartras išsako kažkokią tipologiją, kuri, na, taip sakant, objektyviai egzistuoja, eidami gatve ir kiekvieną praeivį sutikdami mes galėtume jį bent jau iš principo identifikuoti, kurią iš šitų Sartro išskirtų kategorijų jisai priklauso. Kažin, ar tai būtų įmanoma dabar, nu tai kas be ko, čia negali ginčytis, kad Sartro ar Camus pozicijos šiaip jau įprastomis schemomis operuojant ir įprastomis sąvokomis komentuojant, pasirodo kaip ateistinės. Taip, čia nerandame nei vieno teiginio, kurį galėtume traktuoti kaip dievo buvimo pripažinimą ar kažką panašaus. Bet aš tai čia apie tai galvodamas pirmiausia prisimenu vieną epizodą iš Sartro autobiografinio teksto, kuris vadinasi Žodžiai. Lietuviškai tas tekstas yra išverstas. Ten jis aprašo tokią labai, vienoje vietoje aprašo tokią labai keistą savo vaikystės patirtį, kuomet dabar nesugebėsiu aš pažodžiui pacituoti, bet mintis maždaug ta, kad dievulis nusirito nuo dangaus ir jis tą labai aiškiai patyrė. Toks įvaizdis, toks na, darantis Sartrui kaip literatui didžiulę garbę. Nobelio premija jam nesiktinai buvo paskirta už jo, tiesa, tos premijos jis atsisakė, kaip žinia, bet paskirta jinai buvo visiškai pagrįsta. Jis tikrai turėjo didžiulį literato talentą, beje, kaip ir Kirkegoras lygiai taip pat. Ir sugebėjo atrasti žodžius ir sugebėjo pasakyti tokius dalykus, kurie, na, sakyčiau, maksimaliai skaitytoje gali priartinti prie tų subtilių patirčių, kurios vis tiek galiausiai lieka neišsakytos. Tai štai šita ta Dievo patirtis, tokia iš vaikystės Sartro prisimenama, kaip jis ten aprašo tą no, kažkokį tokį kryčio įvaizdį pasitelkdamas. Man atrodo, ji gali būti įmama kaip savotiškas raktas į visą tą Sartro egzistencializmą, ateistinį egzistencializmą, kuris, na, kad ir kaip tai gali atrodyti keista, mano akimis žiūrint, netaip jau labai skiriasi nuo Kirkegoro religinio egzistencializmo. Juk iš tikrųjų Kirkegoro pozicija anaip tol nėra pozicija
žmogaus, kuris jaučiasi, taip sakant, tvirtai įsišaknyje savo tikėjime ir bando čia jau evangelizuoti sakant, kitus, atlikti tokią apaštališką misiją. Greičiau priešingai, Kirkegoras ir šito požiūrės, na bent jau man atrodo mažai, ko skiriasi nuo Sartro, jaučiasi neturys tikėjimo. Aišku, ten jo tekstuose kitokie įvaizdžiai pasirodo ir kitokios savokos, bet viskas galiausiai nurodo į kažkokią tokią pirminę radikalaus stygio patirtį, kuomet žmogus jaučiasi tuštumoje atsidūręs ir va tai išgyvendamas jis sikiu išgyvena ir va tokia, sakyčiau, esminė egzistencinė tragedija, kad suvokia, jog tai yra blogai, kas jam yra nutikę ir taip, kaip jis gyvena, tai yra gyvenimo būdas, kuris reikalauja kažko kito. Va šita Dievo ar šventybės stygios patirtis, man atrodo, yra nepalyginamai svarbesnė. Na, aš jokių būdų dabar nepradėsiu diskuti su Sartro siūloma klasifikacija, kad taip, iš šalies žiūrint, čia tas jo suskirstimas gali būti priimamas kaip toks daugmaž geras, nors, sakysime, konkrečiai Martiną Heideggerį, jis ten tam tikrą prasme nuskriaužia ar net ir įžeidžia. Heideggerio reakcija į Sartro egzistencinę poziciją buvo ganėtinai tokia kritiškai. Laikė, kad Sartras visgi nesuprato Heideggerio. Ir kai dabar Heideggeris pagal šitą Sartro klasifikaciją atsidūrė tam tikroje iš alternatyvų pozicijų, tai na, pačiam Heideggeriui toli gražu neatrodo akivaizdu. Bet šitai esmės nekeičia. Esminis dalykas, kurį čia būčiau linkęs akcentuoti, toks, kuris vėl tam tikrą prasme gražino mus prie Mariteno pastebėjimo, kai dabar dar kartą, gal nesupyksit, pakartosiu, kai Maritenas sako, egzistencializmas iš esmės buvo religinės plotmės proveržis ir protestas, tikėjimo agonija subjektyvybės, kuri šaukėsi savo ir Dievo šauksmą. Va, šita Mariteno frazė, man atrodo, tinka tiek tiems autoriams, kuriuos pats Sartras religiniais egzistencialistais vadina, tokiems kaip Jaspersas ar Kirkegoras ar Gabrielis Marselis, tiek ir pačiam Sartrui, kuris save suvokia kaip ateistą, ar Kamiu, kuris taip pat tą tokį žmogaus buvimo absurdiškumą eksploatuoja kaip pagrindinę savo filosofijos temą. Mariteno apibūdinimas, egzistencinės filosofijos apibūdinimas, kurį Maritenas siūlo, man atrodo, čia jis tinka tiek vienam, tiek kitam. Klausimas, kuris kyla, kaip čia nutinka, kad jeigu dabar laikysime, jog bet koks egzistencializmas, Mariteno žodžiai tariant, iš esmės yra religinės plotmės proveržis ir protestas, kaip nutinka, kad visgi įsigyja tokias skirtingas formas, skirtingus pavidalus. Tai tiesą sakant, tų pavidalų toli gražu ne du yra Sartrui skirti. Čia galima būtų kur kas detalesnę klasifikaciją pasiūlyti. Prisimenant, kad ir jūsų šiandien pačioje pradžioje mūsų pokalbio paminėta Martiną Buberį ar visą
tą dialogo filosofiją priskiriamą mąstytojų grupę. Ten dar truputį kitaip egzistencinė, na, kitaip neišeina pasakyti problematika, nors čia tas žodis problematika jau aiškiai netinkamas pasirodo. Dar kitaip jinai tenai pasirodo. Ir čia vat iš karto norėčiau pridurti remarką, primindamas Gabrielio Marcelio pasiūlytą irgi tokia savotiška klasifikacija pridurti prie žodžio problematika, kurį ištariau ir iškart puoliau atsiriboti nuo jo. Marcelis siūlo skirti problemą ir slėpinį. Problem ir mister, tai yra, anot Marcelio, du visiškai skirtingi santykio su tikrove būdai. Ir čia dabar laiką taupydamas nepradėsiu detaliai eksplikuoti tos perskyros. Manau, kad patys terminai, kuriuos Marcelis čia pasirenka, ganėtinai iškalbingi, kai sakome dabar problema, tai be kokių nors ypatingų komentarų maždaug jaučiame, kas čia turime omenyje. Lygiai tas pats nutinka, kai girdime žodį slėpinys, misterija, slėpinys paslaptis. Tai aš tai sakyčiau, kad ir Marcelis, kiek suprantu, irgi lygiai taip pat mano, kad na, iš esmės visa egzistencinė filosofija yra sutelkta būtent slėpinio pusėje, kad galima sakyti, šiek tiek rizikuojant, pradinė patirtis, nuo kurios egzistencinis mąstymas prasideda, tai yra, nu, tokia, sakyčiau, tikrovės slėpiningumo patirtis, kuri dar be kita ko susijusi ir su tokia kančios patirtimi, šia, va, ta jūsų priminta Jasperso pasiūlytą jau šį kartą trichotominę klasifikaciją galėtume prisiminti, kai dabar jis kalbėdamas apie filosofijos ištakas, sako, kad, nu, kas tai gali būti, gali būti nuostaba, abejonė arba kančia. Bet tas kančios momentas čia pridurtas prie slėpinio, jis gana tiksliai nusako tą vietą, kurioje galėtume mėginti ieškoti egzistencinės filosofijos ištakų, kad tai yra kančios, kai tu dabar kažko nesupranti, sėkiu suvokdamas, kad tas kažkas yra absoliučiai svarbus dalykas, kad tai yra svarbiausia. Na ir šio požiūrį, nežinau, man atrodo, kad tiek Sartras, tiek Kamiu, tiek Kirkegoras, ar Marcelis, ar Jaspersas, ar net ir Heideggeris, kuris taip jau stengiasi atsiriboti nuo egzistencinės filosofijos, ar dar kai kurie kiti autoriai, tokie, kurie, na, formaliai gal net ir nepatenka į egzistencinių mąstytojų kategoriją, kad ir tas pats Mariteno paminėtas Kafka, kuris, nu, šiaip jau ne filosofas, jis yra literatas, taip, ar paprastai kalbant apie egzistencinę filosofiją, be abejo, ir Dostojevskis dar paprastai minimas ir visiškai pagrįstai. Dostojevskis, kuris taip pat formaliai filosofų nelaikomas, o žinomas kaip literatas, kaip romano autorius pirmiausia, bet ir čia kad ir tą patį jūsų
minėtą Walterį Kaufmaną prisiminus, galėtume pastebėti, kad Kaufmanas Dostojevskį labai intensyviai eksploatuoja, taip sakant, propaguodamas egzistencinį mąstymą Šiaurės Amerikos intelektualų tarpę, būtent kaip autorius. Tai štai čia galima dar pakankamai ilgai tą sąrašą peržvelgiant minėti įvairius autorius ir kuo daugiau jų čia pasirodys, tuo aiškiau taps, kad čia vėl mes labai jau, taip sakant, drąsiai išardome tuos akademinės filosofijos rėmus, nieko nebelieka. Kita vertus, didžiulė įvairovė gyvenimiško egzistencinių pozicijų ima ryškėti. Ir vis tiek manyčiau, kad nepaisant tos įvairovės, čia galima atpažinti bruožą, kuris šitą visą margą minę sieja jos dalyvius, jos narius sieja, leisdamas įvardinti kaip egzistencinius mąstytojus. Būtent tas tokio tragiško slepiningumo patirties momentas. Dabar kaip jis bus įvardintas, ar taip kaip Sartras daro, šitai bus mėgindama pristatyti kaip tam tikrą ateistinę poziciją, ar taip kaip Marcelis, pavyzdžiui, kuris atvirai deklaruoja savo katalikiškumą, ar kaip Kirkegoras, ar dar kaip kuris nors iš mano dabar nepaminėtų autorių šitai darytų. Tos išraiškos priemonės čia neturėtų mūsų klaidinti ir neturėtume laikyti, kad viskas jose yra pasakyta, kas yra svarbiausia. Šiuo požiūriu, no, tam tikrą prasme, lyg ir čia bandau kritikuoti Sartrą už tokią drąsią klasifikaciją, bet nevadinčiau to savo pastebėjimo kritiką, tiesiog, man atrodo, kad čia va, svarbesnis dalykas už tokį konceptualių aspektų įvardinimas, svarbesnis dalykas yra ta giluminė patirtis, tokia, kuri visuomet atsiduria anapus žodžių, į kurią žodžiai gali tik tai maždaug apytiksliai nurodyti ir toliau jau klausytojui ir skaitytojui pačiam tenka ieškoti. Na ir gali nutikti taip, kad galiausiai jis ir neras tenai nieko, taip ir nesupras, ką čia Kirkegoras nori pasakyti, ar Sartras, ar Marcelis, ar Kafka, ar Dostojevskis, tiesiog tokie keisti autoriai ir tie. Na, kita vertus, atrodo, vien tas jų populiarumas ir tai, kad mes jau šiandien žinome, jau reiškia tikriausiai, kad nemažai žmonių patirtį atliepė. Nu, nebent čia buvo koks nors tokia nors didelė konspiracija, kur mums tiesiog primokė, kad čia yra verti autoriai dėmesio ir tiek. Nu, taip gali būti, aišku, mokyklose jums atrenka, ką mes turim skaityti. Būtent, čia ko gero neverta per daug vilčių dėti į va, tokio pobūdžio kriterijus, kai dabar kyla klausimas, ar čia vertas dėmesio autorius ar ne. Nu, ir žiūrime tada, ar jis į mokyklos programas yra įtrauktas ar nėra. Nu, negaliu sakyti, kad jau čia visiškai bereikšmis tas faktas, jog dabar moksleiviai ten, kurie nors iš vyresnių klasių per pamoką skaito ir nagrinėja tam tikrą autoriaus kūrinius, bet kalbant apie egzistencinę filosofiją, turbūt čia labai atsargiai reikia elgtis šitą klasifikaciją. Jo labiau, kad va, tas prancūziškas egzistencializmas, jis, nu, kaip jau šiandien esu sakęs, yra toks mados dalykas. Tiesiog
minios jaunų žmonių pagauna tą, o čia dabar madinga yra būti egzistencialistu, tai rengtis juodai ir lankytis tam tikrose kavinėse, sėdėti surūgusiu veidu, išreiškiančiu tą būties tragizmą ar beprasmybę, kažką panašaus ir kai dabar kiti pamato šitokį žmogų, pajunta pagarbą ar susižavėjimą jo, o sako, čia egzistencialistas, taip, koks jis šaunuolis, taip, šaunuolė, reikia ir mums panašių tapti. Na ir ta mada, kurį laiką, kokią porą dešimtmečių turbūt išsilaikė, bet dabar tai sunku, ką būtų turbūt rasti jau kažką panašaus, net ir Montmartre, toje egzistencialistų kavinėje apsilankius, kur Sartras pats paprastai sėdėdavo ir rašydavo savo tekstus. Aišku, vieną dalyką tai mes rasim, gal ne dabar karantino metu, bet įprastai tai jaunuolių kavinėse tikrai daug, tik tais tie veidai nebūtinai būna surūgę ir dažniausiai tie veidai būna apšviesti tokio melsvos spalvos ekrano. Nesvarbu, kad ir daug žmonių aplinkui sėdi, tai irgi tam tikra tragedija, galima sakyti, verčiančia apmastytos klausimus. Bet vienas dalykas, ką jūs dabar iš to, ką jūs kalbėjot, nežinau, ar jūs tą siekėt padaryti ar ne, bet tam tikrą prasme jūs mane įtikinot, kad taip, yra tam tikri bendri bruožai, kurie egzistencialistams yra būdingi ir pasitelkiant Mariteno siūlytą apibrėžimą. Ir ten ypatingai man vieną frazę įstrigo dabar, kai jūs antrą kartą pakartojo, nes pirmą kartą kažkaip aš gal ne taip stipriai įsidėmėjau. Tai ką aš čia bandau dabar pasakyti, kad tie bendri bruožai, ką jūs bent jau išsakėte, ne, tai tos ribinės patirtis, tokios egzistencinės patirtis, tas toks būties tragizmas ir tas tų patirčių išprovokuotas tam tikras veiksmas ar gyvenimas, apmąstymas, netgi ir literatūra gali būti. Tai va čia yra tam tikras egzistencializmo bruožas. Bet kas man, sakykime, įstrigo čia, tai kad gal būtų galima pateisinti Sartro klasifikaciją, nors jis nežinau, ar tą turėjo omeny pats, ar norėjo to ar ne. Ir šiaip aš irgi, sakykime, galvočiau, kad ta klasifikacija, nors aišku, mano, sakykime, žinios, nu, čia gal menkai leidžia, ką nors čia kritikuoti ar aiškinti, bet iš principo tiesiog, kad jinai yra tam tikro problematiškumo savyje turi ir tą galima bandyti atskleisti, ką jūs irgi šiek tiek jau minėjote dabar, bet kad ją galbūt galima būtų pateisinti arba kitaip vat, pažiūrėti, kodėl įmanomi krikščionis ir ateistai egzistencialistai, tai yra ne išeities taškas, kuris tada būtų bendras egzistencialistams, bet potenciali vilties galimybė, kur gal kai kurie ten tos vilties, sakykime, neranda ir nemato, jos negali būti ir yra tame tragizme jau pasilikę, kas galbūt, aš nežinau, vat, kadangi per mažai turiu žinių apie Sartrą, kad galėčiau komentuoti, ypatingai iš biografijos, kas ten galėtų būti. Ir kita vertus, Kierkegoro, kuris lyg ir neturi tikėjimo, bet jis jo labai trokšta. Jis jo nori ir jis mato tą vilties galimybę, bet jis mato tik kaip būdą ją pasiekti, tai yra mestis į mylinčio dievo rankas, tai yra šokti į tą tokią tarsi nežinę, viliantis, tikintis, kad tave sugaus. Nežinau, kaip Marcelis sako šitoje vietoje, ką jis sakytų, bet ar gali būti taip, kaip aš čia dabar bandau išrutuliuoti, kad nors išeities taškas yra toks pat, ar labai panašus bent jau ir tada būtų bendras, bet tai, ko tas problemos, nežinau, sprendimas ar galimybė jo sprendimo, tai ir yra tai, kas galėtų atskirti juos į ateistus, pavyzdžiui, ir krikščionis. Nes vieniem atrodo, koks tu gali būti krikščionis tada, jeigu vilties galimybės net nėra. Ir tikram krikščioniui yra ne vilties galimybė, bet užtikrintumas, galbūt tai būtų galima pasakyti, ar ne. O ateistui tada, tai yra absurdas ir tiek. Ir kyla klausimas, nežinau, ar Sartras sakė, ar Camus, lyg ir Sartras, kad ar tada jau dabar reikia nusižudyti, ar ne. Kai iškyla toks klausimas, arba susiduri su tokia būtė situacija. Tai kaip, ką jūs manote apie tokį mano bandymą čia pagvildenti, kaip galėtų būti? Aš iš dalies sutinku su to, ką sakot, bet tik iš dalies, nes visgi, no, man atrodo, kad čia nesiktinai atkreipkite dėmesį Laurinai žodį problema, problemos sprendimas pavartojot. Ir tai jau yra signalas, kad čia truputį į šoną tarsi slystame.
tas, na, kaip šį atsargiau pavadinti, sakysiu, bjauriai, diskomfortas, vidinis diskomfortas, kurį čia bandome identifikuoti kaip egzistencinės filosofijos ištaka, tai nėra problema, kurią čia galima būtų bent jau bandyti spręsti, o gal kartais ir pavyktų šitai padaryti. Man atrodo, kad čia tas Marcelio pasiūlytas žodis slėpinys ko gero labiau tiktų. Ir jeigu dabar pakeistume pasakymą problemos sprendimas, bandytume pakeisti jį vartodami žodį slėpinys, tai atkreipi dėmesį čia, nu, nelabai išeina prie slėpinio dar kažką pridėti, kas atitiktų sprendimą. Slėpinys yra slėpinys ir su jo nieko negali padaryti. Tai yra tokios patirties orientyras, patirties, kuri, na, yra galbūt kankinanti blogai žmogui, bet dabar bandyti ieškot, taikant kažkokias metodikas išeities iš tos kančios, neišeina šio požiūriu. Na, tokio tipo praktikos kaip malda, ko gero, kas labiau atitinka šitą tą laikyseną, žmogaus laikyseną slėpinio akivaizdoje. Kita vertus, čia vėl man ateina į galvą jau šiandien mano, taip lyg tarp kitko paminėta, psichoterapinė praktika. Ir konkrečiai, be abejo, psichoterapija sąvoka labai plati ir čia daug jie talpa turi omenyje tą psichoterapijos kryptį, kuri vienaip ar kitaip su egzistencinė filosofija yra susijusi, tai yra egzistencinė psichoterapija, kur kitaip negu, tarkime, klasikinis psichoanalitikas, kuris turi tam tikrą žmogaus sielos, nor psichikos, jeigu norit, modelį, ir mėgina tiesiog tą modelį taikydamas konkrečiai savo pacientui jam padėti išspręsti problemą, analizuodamas ten sapnus ar klaidas ar panašias pasąmonės apraiškas. Kitaip negu klasikinis psichoanalitikas, egzistencinis terapeutas jis niekada neturi kokio nors tokio pamatą, tvirtą pamatą leidžiančio pasidaryti modelio, tokio, kurio remdamas jis galėtų ieškoti problemos sprendimo. Šiuo požiūriu egzistencinio terapeuto santykis su pacientu ar no, klientais, jie vadina savo šituos vizavį, tas santykis, jis nėra problemos sprendimas, tai yra greičiau pastanga būti kartu su žmogumi, kuriam reikia pagalbos, būti ne kaip profesionalui, kuris žino geriau už kenčiantį žmogų, iš kur ta kančia kylanti, o tiesiog, na, pačiu tuo savo buvimu šalia, bendravimu su juo, bandyti padėti jam ne problemą išspręsti, o greičiau kažkaip pažemėtame slėpinyje užsibūti tokiu būdu, kad kančia, na, jeigu neišnyktų, tai bent jau sušvelnėtų šiek tiek. Šito požiūriu egzistencinis psichoterapeutas yra, nu, sėkiu, yra egzistencinis filosofas, sakyčiau, būtent maždaug tokia prasme, kokia turėjo omenyje Piero Ado tyrinėjimus prisimindamas, kai jis dabar šitą
antikinė filosofija bando reinterpretuoti, traktuoti ją ne kaip tam tikrų doktrinų kūrimą, doktrinų, kurios paaiškina pasaulio sąrangą ar kažką panašaus, o greičiau kaip tam tikrą gyvenimo būdą, na ir konkrečiai, tarkime, Sokrato figūrą, tokia klasikinė, galima sakyti, per visą vakarų filosofijos istoriją, klasikinė Sokrato figūra, jeigu ją pasižiūrėtume taip, kaip Ado siūlo šitai daryti, tai pamatytume, kad na, jau vien tai, kad Sokratas neturi kokios nors doktrinos, kurias galėtų raštu ar žodžiu perteikti, jau vien šitai rodo, kad čia turime reikalą su tokiu, na, kaip čia pasakius, ne visai įprastu filosofu, kuris neturi ką pamokyti. Bet kai dabar skaitome Platono ar Ksenofonto tekstus, iš kurių sužinome apie Sokrato gyvenimą ir filosofavimo stilių, tai matome, kad tai iš esmės yra terapinė praktika, tai yra pokalbis, gyvas pokalbis su konkrečiu žmogumi ir to pokalbio tikslas yra padėti jam, padėti ne tuo, kad dabar pasakysi dalykus, kurių jisai nežino ir kurių nežinojimas jam kelia kančią. O tiesiog pabandyti jį na, kažkaip išjudinti šitą Marselio slėpinio savoką, taikant sokratiniai pokalbio praktiką, galima būtų sakyti, kad tai yra pastanga, kurios tikslas yra padėti pašnekovui atsiverti slėpiniui. Atsiverti slėpiniui ir pavyks tai ar nepavyks, garantijų jokių. Čia nėra metodo, kurį galima tam tikro kieto algoritmo pavidalu išrašyti ir tiesiog žingsnis po žingsnio einant galiausiai pasiekti tikslą. Visą laiką yra rizika ir tas rizikos momentas yra neatsiejamas nuo egzistencinės filosofijos. Nu, tiems, kas stengiasi vengti rizikos, kiek įmanydamas, menka paguoda girdėti tokį dalyką, bet čia nieko kito nebelieka. Gimstame šitame pasaulyje ir jau nuo pirmos savo gyvenimo akimirkos pradedame rizikuoti iki pat to meto, kuomet jau tenka išsikraustyti iš šito pasaulio ir kažkur kitur atsidurti. Kaip ekleziastas kalbat koks. Bet, jau užbaigėt visiškai diskusiją, nors ir dar šiek tiek man norisi pratesti, bet mes privalom irgi užbaiginėti jau. Tai aš irgi, vat, jeigu aš galiu drįsti, ne visai iki galo sutikti šito vietoj, bet aš ne savo autoritetu remdamasis badysiu kažką dabar padaryti. Jis iš irgi, kaip jūs sakėt, iš dalies su manim sutinka, taip aš dabar su jumis iš dalies sutinku iš to, ko jūs pasakėte. Remdamasis to, ką Alvinas Plantinga, krikščionių filosofas, sako, kad krikščionis taigi turi didelę įrankių dėžę. Kodėl jis turėtų atsiriboti nuo visų įrankių, aš jį perfrazuoju, aišku, jį, nuo visų jam turimų įrankių arba nuo visų žinių arba viso žinojimo, koks jam yra prieinamas. Tai krikščionių, gerai, taip, ne, nusakykim, žmogus, kuris tvarkosi vien tik su filosofija arba taip, kitaip tariant, prigimtinio proto pažinimo įrankiais, gali būti taip. Bet krikščionis, taigi jis pripažįsta apreiškimą, kad Dievas yra ir ne tik, kad jis yra, bet jis kad kažką yra apie save pasakęs ir kad tas, sakykim, pasakymas yra įvykęs esmingai Jėzuje Kristuje, taip pat mes turim apreikštą šventą įraštą ir kad Dievas gali prakalbėti ir kiekvienam iš mūsų, nes jis yra gyvas ir dabar. Ir tada va tokioje situacijoje atsidūręs žmogus, kur, gerai, argumento dėlės sutiksiu tada, kad nevadinkime to problema, nors galvoju, kad gal būtų kaip nors įmanoma pabandyti šitą išspręsti, būtent pasitelkiant apreiškimą. O ką jūs sakėt, be apreiškimo, tai atrodo, kad taip, taip ir lieka tiesiog, kaip jūs dabar ką tik išsakėt. Bet tada imkime tada tą slėpinį, tą antrąją vietą, kad jeigu mes susidurėm su to slėpiniu, tai apreiškimas, ką jisai daro? Apreiškimas ir yra
ta apokalipsė atskleidimas dalykų, ne, kad mes tą slėpinį turim kažkokį ir kad Dievas sugeba, ne tik kad sugeba, bet jisai gali panorėti mums jį atskleisti ir kažkaip duoti mums padovanoti tikėjimą, kaip šventame rašte yra parašyta, kad tikėjimas yra dovana. Ir jeigu toks tikėjimas, kurio sako Kierkegoras neturys, jisai užgimsta žmogaus širdyje, kai šventoji dvasia paliudyja mūsų dvasiai ne, ir mes tada šaukiam, mūsų dvasia šaukia Abba tėvę, nors ta patirtis, neišsilaiko visą laiką tokia pati, reikia išsilaikyti tikėjimą ir panašiai, yra taip parašyti irgi rašte. Bet tas šventosios dvasios paliudijimas, kaip sako Alvinas Plantinga, kas yra visiškai racionalu tada jau mums, mes galim būti racionaliai krikščionis, kai šventoji dvasia mums paliudyja, kad Dievas yra būtent va toks, kad Kristus yra viešpats, tai mums tarsi suteikia liktai tą įrankį skirtingai negu psichoterapijos kabinete, kur mes tai galim apturėti tam tikrą liaudiškai kalbant pokalbį ir bandyti tame slėpinyje išbūti. Dievas, jeigu apsireiškia, jis mums gali kažkaip padėti tą slėpinį išvelgti, kas jame yra ir duoti pakankamai to, kas mums suteiktų viltį, už kurios mes galėtumėm laikytis. Nes Dievas irgi visų savo slėpinių krikščionis tiki neatskleidžia ir kartais tenka gyventi, ne kartais, labai dažnai ir nuolat tenka gyventi su kažkokiu slėpiniu ar su daug tų slėpinių. Bet jeigu yra tam tikra tokia absurdo gyvenimo patirtis, negi tada Dievas negali ateiti kažkaip ir apsireikšti ar save apreikšti tam tikrų būdų, kad su to slėpiniu būtų galima gyventi kokybiškai kitaip negu išėjus iš psichoterapijos kabineto. Na, aš sutinku su to, ką pasakėt, Laurinai, nors, aišku, simetriškai lyg ir turėčiau dabar vėl tą dalinį sutikimą deklaruoti. Jis gali tai padaryti ir po to sakysit, kad yra gerų priežasčių, taip, nu, kitaip manyti ir tada galėsim užbaiginėti ir vis tiek, kaip sakyt, liksite... Nu, panašiai, kaip jūs dabar ir pasakėt, mano galvoj dabar dėliojasi atsakymas, kad kažkaip taip ir yra. Tai, sakykime, kad ir tą patį Plantingą dabar prisiminus, kur čia jūs pasitelkėt į pagalbą. Tokį filosofą, kuris, na, kaip čia pasakius, visą laiką nurodo mums į apreiškimą, kaip į Dievo žodį, žodį, kurio Dievas kreipiasi į mus, sakom. Tai su tuo nepradėsiu ginčytis dėl to, kad ir man panašiai atrodo. Tik tai tie, kad, aišku, čia, na, kaip čia pasakius, dar truputį kitas toks perspektyvinis kampas man visą laiką šmėžuoja sąmonėje, kad iš tikrųjų žmogus gali skaityti šventą įraštą daugybę kartų per savo gyvenimą ir na, tas skaitimas jis geriausiu atveju taps tokia filologinė analizė. Galbūt net jis atmintinai galės pakartoti žodį žodin įvairias šventojo rašto knygas, bet visiškai nebūtinai tai taps jo gyvenimo dalimi. Ir aš tai manau, kad Plantinga čia nesiginčytų su manim, kad tokio instrumentiškumo, Dievo žodžio instrumentiškumo aspektą pripažįstant, kad čia nėra visiška tuštuma, kaip, kad, tarkime, Sokrato poziciją prisiminus, Sokrato, kuris buvo pagonis, kuris gyveno anksčiau, negu Dievo žodis buvo ištartas tokiu pavidalu, kokiu jį girdi krikščionis. Sokrato poziciją, jeigu imsim, tai taip, ten to instrumentarijos kaip ir nėra. Taip, jis, Sokratas dar geriausiu atveju gali tik tai laukti ir šiuo požiūriu jo pozicija panašiai į Sartro ar Kamiu, ar kieno nors kito iš tų ateistinių esencialistų. Bet kai dabar ateina metas žodžiui tapti kūnu ir gyventi tarp mūsų,
Na vis tiek, juk būdami šalia kūnų tapusio žodžio, mes visiškai nebūtinai automatiškai tą buvimą šalia išgyvename. Ir čia vis tiek lieka tam tikras tarpas toks, kuris, nu, turbūt negali būti iki galo įveiktas, naudojant tos metodus ar žodinius įrankius. Ir tai jokių būdų nesumenkina tų katekizacijos ar evangelizacijos metodikų reikšmės anaip tol. Lygiai taip pat ir Kirkegoro pastangos pasitelkti netiesioginę komunikaciją, sikiu suvokiant, kad galiausiai vienareikšiškai pasakyti dalykų, kurie yra žmogui svarbiausia, niekada mums nelemta. Visos tos pastangos nepraranda savo vertės ir reikšmės. Bet kad ir kaip ten būtų, negali juk žmogaus įtikinti, jeigu jis pats nesistengia suprasti tai, ką tu sakai. Va čia šitokia, na, tokia elementari, pakankamai kasdieniška mūsų žmogiško tarpusavio bendravimo patirtis gana neblogai, man atrodo, paaiškina va tą vietą, kurioje čia slėpinys galiausiai ir pasirodo. Kad visgi, jeigu dabar aš kam nors, ką nors bandau paaiškinti, ką nors tokio, kas man atrodo svarbu, o mano pašnekovas nors ir girdi tai, ką aš sakau, bet nedaro jokių pastangų eiti priešais manęs pasitikti, tai tuomet visas mano pastangos veltui tampa. Kažką panašaus čia turbūt galima būtų įsivaizduoti ir santykio tarp Dievo ir žmogaus srityje. Kad tas ištartas Dievo žodis tai be abejo yra galinga paspirtis kiekvienam, kas jaučiasi gyvenime pasimetęs ir kenčia, bet svarbu yra ir jau iš mūsų pačių kylanti pastanga tokia, kuri, na, tam tikrą prasme, egzistencinės filosofijos šerdį ir sudaro. Egzistencinės filosofijos nepriklausomai nuo to, ar čia kalbėsime apie tą Sartre išskirtą ateistinį egzistencializmą, ar egzistencializmą, kurį jisai jau traktuoja kaip religinį. Vis tiek tas priešpriešinis judesys, toks pastanga suprasti, ne vien tik tai protu, bet ir širdimi. Čia bet kuriuo atveju įgyja, sakyčiau, net ir lemiamos reikšmės. Tai, nežinau, ar čia dabar galima būtų tai, ką pasakiau, traktuoti kaip tokį dalinį sutikimą su to, ką jūs sakėt. Aš tai būčiau linkęs čia be išlygų tiesiog pritarti jums ir tai, ką pasakiau, nelaikyti kažkokiu dar papildiniu, kuris palieka lyg ir tokia nepritarimo vieta, nepritarimo elementą. Ne, viskas tvarkoja. Mes tada leisim dar trečiai šaliai tik tai nesutikti gal šiek tiek su mumis abiem, nes reformuoti teologai kaip Plantinga, bet aišku, Plantinga šiek tiek kitaip, jisai laisvą valią traktuoja, tai jisai tikriausiai sutiktų ir su jumis, ir su taip, kaip aš galvoju, bet šiaip griežtai reformuoti teologai, tai aišku, nesutiktų, kad reikia dėti kažkokį žingsnį, Dievas ką nusprendžia, tai jisai ir padaro iš principo, ir tu neturi jokio ten pasirinkimo, ar tu išgirsi ar neišgirsi, jisai ten netgi memai yra kuriami į tų vadinamų Young Restless and Reformed yra toks judėjimas, kur, sakykime, Kristus atspiria duris ir viskas, tu gali, ką nori daryti su jom. Laikytų žiūrėmės, ta prasme, net nenorėtų išgirsti, bet jisai kaip uraganas praeis pro tave. Bet atrodo, šventuoju raštu, taip žiūrit, va, taip ir užbaigsi. Bet dabar ir mano jau sutikimu su jumis, kad atrodo, Kristus sako, kad štai aš stovau prie durų ir beldžiu, kas atidarys, aš užeisiu ir vakariniausiu su juo. Ir daugiau tokių, sakykime, citatų panašių. Bet kas yra
įdomu, va šitoje vietoje, ne, kaip sakėt, nes aš tikrai sutinku, kad gali Kristus netgi kaip įsikūnijo, net taip pačioj Jono Evangelijoje, pačioj pradžioj, ką jūs ir citavote, jeigu kas pastebėjo, tai kad Kristus tapo kūną, ne, ir gyveno tarp mūsų, bet tikrai ne visi pastebėjo, nes pas savuosius atėjo savėjo nepriėmė, kaip buvo parašyta. Tai gali būti Dievo apreiškimas prie pat mūsų, net Kristus savo kūniškų pavidalų turėti, galim Bibliją skaityti ir vis tiek nieko gali neįvykti. Bet kas yra įdomu, ir čia užbaigsiu savo tokią asmeninę patirtim kažkiek, kad tai Bibliją aš gavau, kai man buvo 16 metų, pirmą kartą gavau anglišką, LCC tarptautiniam universitete, anglų kalbos stovykloje, kai buvau, LCC tai krikščioniškas universitetas, tai nieko keisto, tiesiog aš norėjau, man buvo įdomu, atsiverčiau po to pradžios knygą, man nieks, nieko, kaip sakyt, nieks nekalbėjo, paskaičius ten porą lapų, ir padėjau gal 10 metų, ko ne, ir po to apie 3 metus skaičiau Bibliją, subėję, aš dabar esu tokiam ofisiukė, Agapės, o šalia yra Jeffas vaikšto aplinkui. Jis yra Lietuvoje gyvenantis amerikietis, jau apie 20 metų su Jeffu. Mes susitikdavom apie 3 metus reguliariai skaityti Biblijos. Ale kartu studijuo dar kažkaip. Aš tai man Biblija niekaip nekalbėjo, aš ten nieko to apreiškimo neišvelgiau, sakykim taip. Ne? Bet buvo tokia situacija, kai išvažiavęs iš Vilniaus ir būdamas tokį, išgyvenęs vieną iš tokių ribinių situacijų, tokio absurdo, tokio nesupratimo, ką daryti, ir susidūręs, sakykim, tokių gyvenimo slėpinių ir tokių, kaip atrodo, tuštumu ir krypties nežinojimu, tai po to išvažiavus man iš Vilniaus ir pradėjau skaityti Bibliją vienam pačiam, kažkaip vat, atsitiko taip ir aš nežinau pasakyti kaip, kad laiško Efeziečiams antro skyriaus žodžiai prabilo taip, kad persismelkė į širdį. Ir ko aš netikėjau prieš tai, kai netikėjau Kristumi, tą vakarą, dabar neatsimenu, kuris jis tiksliai buvo, ar tai buvo kažkoks laikotarpis, bet tie žodžiai turėjo tokios esminės reikšmės, juos skaitant, kad jūs esate išgelbėti malonę per tikėjimo, ne darbais, kaip kas nors nesigirtų. Ir toliau tiesinys, bet čia iš principo čia ta eilutės pradžia. Ir kažkaip tie žodžiai prakalbėjo, nors aš buvau juos skaitęs ir anksčiau. Manau, aš tiksliai neatsimenu, bet manau, kad buvau skaitęs, nes Bibliją, sakau, bandėm skaityti kurį laiką ir kartu ir vienas. Tai vat, su tuo tikriausiai ir tenka kažkaip pasilikti ir neaišku, kaip čia dabar yra, kad tas slėpinys kažkoks arba tas tikėjimas kažkaip užgimsta, ateina ir kad tas apreiškimas, nežinau, įvyksta. Aš tikiu, sakym, taip dabar grinai iš krikščioniškos teologijos pozicijų kalbėdamas, kad tai yra tai, ką šventoji dvasia padaro. Jis padaro tą žodį gyvą, kur nelieka tik tais ant lapo tekstas tam tikras arba verbalinė išreiška, bet jisai tampa kūnu realiai tavyje. Ir kažkas pasikeičia tada, radikaliai. Pasikeičia supratimas, mąstysena, reikia tikėtis ir gyvenimas, ta prasme ir panašiai, nors po to gali kelti su kirkeriu klausimą, ar aš tikrai turiu tą tikrai tikėjimą, ar aš apsimetinėju, ar aš išgyvenu tą patirtį ir panašiai. Nu tai va, tai nežinau, kodėl aš tiksliai pradėjau kalbėti, bet atrodė gal tinkama prie to tiesiog užbaigimui tokį dalyką pasakyti. Tai nežinau, ar jūs dar norit kažkokį mintį visai pabaigai dar pasakyti, jeigu norit, tai prašau. Jeigu ne, tada mes užbaigsim taip. Noriu pasakyti, bet vienu sakiniu. Tiesiog visiškai pritariu tam, ką jūs dabar, Laurinai, pasakėt. Manau, kad na, tai yra esminiai dalykai, bet tas esmingumas, čia pasakius, jis tik tiems, kas sugeba girdėti ir sugeba suprasti. Ir kalbant apie egzistencinę filosofiją ir konkrečiai šitą Marselio pasiūlytą slėpinio sąvoką taikant, čia mes turime puikų pavyzdį to slėpinio apraiškos, tai kaip jis konkrečiame pokalbėje, konkrečiame tema. Gali pasireikšti kitose vietose, jis kitą pavidalą įgys, bet šitas jūsų baigiamasis pasažas, tai ką jūs dabar pasakėt, man atrodo, puikiai rezimuoja visą mūsų šios dienos pokalbį. Ačiū labai, Laurynai. Ačiū Jums, kad sutikot, kad paskyrėt laiką, man tikrai visada yra malonu kalbėti su Jumis ne tik laidose, kurių dabar yra dvi ir aš tikiuosi, kad viskas įsirašė ir mums pavyks iškai ištransliuoti, duok Dieve, bet ir apskritai per konsultacijas labai malonu susitikti ir visus kitus kartus, kai tenka bendrauti. Ir taip pat skaityti dabar buvo įdomu ir jūsų tai, kas yra parašyta, ir apie jūs, tai kažkokių naujų dalykų sužinojau. Bet gerai, nebesileisiu. Ačiū, Laurynai, ačiū.
kaip jau sakiau, kad mandagybėmis kažkokiamis tikriausiai apsikeisim, tai čia taip ir įvyko dabar pačioj pabaigoj. Nežinau, iškirpsim ar paliksim, bus matyt. Bet ką jūs dabar irgi pasako, tai tokia jau Kristaus rezume išeina, kad kas turi ausis, te klauso. Iš principo. Tai gerai. Tada baigiam su visais atsisveikinam, dėkojam tiems, kurie buvote kartu, kurie ištvėrėt iki galo, kurie klausėtės ir iki kitų susitikimų. Sudėv. Sudėv, ačiū.